Ką manai apie teoriją, kad nuo mūsų niekas nepriklauso? Rega, oslė, mintis ir taip toliau, tiesiog tai vyksta mums to nenorint. Pavyzdžiui, tau ateina mintis, o tu tik po to supranti, ką pagalvojai. Juk tu nežinai, kokia tau mintis ateis prieš ją ateinant. Aš suprantu, Lukuti, ką tu turi minį. Pirmiausia, noriu pasakyti, man šiandien kaip tik rašė, o tu ten girdėjai, kažkoks žmogus ten atsėtis, ten kažkaip buvo ateityje ir grįžo, ir čia nupasako gyvenimo įvykius. Aš sakau, pirmiausia, reikia žiūrėti, iš kur kojos dyksta. Aš tikrai nesirgu, kaip jinai manija būna, teorijų sąmokslo, kurios dažnai būna visai ne teorijos, ar tas manija, kur tave ten persikiojimo, ar kaip, bet reikia suprasti, kad tai, kas sako tai, kas perpasakoja, kas dar liūdnia, o kas dar persakoja ir perverčia ir taip toliau, iš kur dyksta kojos, kokiu tikslu tai pasakyta, pranešta žmonėms, mums ar taip toliau, kokiu tikslu, kas iš to, kad aš tai žinau, nes labai didžiulis smegenų pudrimas vyksta ir 99% nesąmoningas, tiesiog iš kvailumo, nes žmonės neanalizuoja, o tiesiog patikė. Ir melas, žinote, koks pavojingiausias melas, jo? Kur ten 90% tiesos, o 10 melo. Tai yra pavojingiausias melas, nes kaip ir viskas yra logiškai. Todėl reikia Lukas turbūt, ne, Luką reikia žiūrėti iš esmės į tokį dalyką ir atmesti viską tai, kas neneša tau naudos, tavo šeimai, nepagerina tavo gyvenimą, nesuteikia tau galimybę progresuoti ir gyvenyti savo svajonių, misijų, nerealizuoti savo potencialą. Reikia viską atmesti. Nes kaip suprantat, prisiklauso tokių ir paskui jau neaišku iš tikrųjų, tai dabar kur, aš kur ateina, ar aš turėjau tą, o tai kas dabar man siunčia, o Dieve mano, ar tai padeda gyventi? Kažkaip ne. Aišku, tinginiui tai čia labai geras pozicijas, aš čia reikia suvokti, mane čia polo, mums čia reikia su folija užsidėti kepūrę, sėdėti, kad mano minčių neskaitytų, ką kokias mintis ten skaityti, bijo, kad seksi telefoną, ką tu ten slėpi, Dieve mano. Ką tas žmogus daro, jis ką, koks tai ten nežinau, kas, saugumas, kas, kažkoks darbuotojas, uždirba 500 eurų, gyvena kokiam bendrikė ir jis jį seka. Draugai, reikia išsivalyti smegenis, tu nesąmonė. Kai tu būsi koks nors, nežinau ten, pras kurį dirbi 100 000 žmonių, tai įtakosi kažką, tai aš tikiu galbūt tave ten kažkas seka, bet ką tas paprastas žmogus, kam jis reikalingas, jį seka jį, mintys jam pasako. Taip, su lėkštutė gaudavo, nusiusi mintį ten, va tam bomžu ir ką jisai. Prandat, filmų prisižiūrim visokių. Aš viskom tikiu, kad viskas yra. Atvirai sako. Aš nesakau, kad netikiu. Man tik klausimas, kokia to nauda žmonijai. Kam naudinga, kad aš patikėčiau ir būčiau abejonėse, baimėse, o kaip dabar yra? Švaistyti savo brangų laiką, kuris brangiau nieko nėra. Kažkokiam nesąmonė. Lukai, jeigu esi, nežinau, jaunas, ne, tai negalvok apie tai, eik padaryk ką nors laimingą, eik padaryk ką nors ką moki, turi talentų, sugebėjimų, energijos, eik padaryk, kad neš naudą žmonijai. Kokia nauda iš to? Jokios. Taip, aišku, įdomu, aš irgi tai visą žinau, domėjusi, man buvo įdomu ir tai smagu, fainai, jo, pasidomėti kažkas ne to, nes viskas nuobodu, rutina, darbas, viskas primityvu čia, ne, tas materialumas, bjaurus, taip toliau, bet kas iš to?